Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinė konsultacija.lt. Šiandien skubu atsakyti į dar vieną jūsų klausimą, darbo teisės tema. Ir šį kartą klausimas yra apie darbuotojų atleidimą iš darbo darbdavio ir organizacijos atveju. Visų pirma, noriu paminėti tai, kad darbdavio ir organizacija jokių būdų negali būti teisėta priežastis nei nutraukti su darbuotoju darbo santykius, nei pakeisti darbuotojo darbo sąlygas. Jeigu darbdavio įmonė yra reorganizuojama ir, pavyzdžiui, sujungiama arba prijungiama prie kitos įmonės, tai kitam verslo subjektui savaime pereina darbuotojų darbo santykiai, kita įmonė perima visas darbdavio teises bei pareigas, darbuotojų darbo stažas nenutrūksta, perkeliamos visos darbuotojų sukauptos kasmetinės atostogos ir darbo santykiai tęsiasi toliau tomis pačiomis darbo sąlygomis. Svarbu paminėti tai, kad apie būsimą darbdavio reorganizavimą darbuotojas turi būti įspėtas iš anksto, raštu, ne vėliau kaip prieš 10 darbo dienų. Tuo tarpu darbuotojas privalo ne vėliau kaip per 5 darbo dienas pranešti darbdaviui, sutinka tęsti darbo santykius po darbdavio reorganizacijos ar nesutinka. Jeigu darbuotojas išreiškia sutikimą tęsti darbo santykius, tai darbuotojo darbo santykiai tęsiasi toliau tomis pačiomis darbo sąlygomis. Jeigu darbuotojas nesutinka tęsti darbo santykių, tai darbdavys turi teisę su tuo darbuotoju nutraukti darbo sutartį. Darbdavio iniciatyva be darbuotojo kaltės, įspėjus darbuotoją apie tai įstatymo nustatytą tvarką ir išmokėjus darbuotojui 2 jo vidutinių darbo užmokesčių dydžio išeitinę išmoką. Jeigu darbo santykiai su darbuotoju tęsiasi trumpiau negu 1 metus, tai darbuotojui yra išmokama pusės jo vidutinio darbo užmokesčio dydžio išeitinė išmoka. Beje, jeigu darbuotojo darbo santykiai tęsiasi nepertraukiamai ilgiau negu 5 metus, tai atleidimo iš darbo atveju darbuotojui papildomai turi būti išmokama ir ilgalaikio darbo išmoka, kurią moka sodra. Taigi, tiek apie darbuotojo atleidimą iš darbo, darbdavio reorganizacijos atveju. Jeigu turite daugiau klausimų man, tai kviečiu pasikonsultuoti. Užklausą pateikti galite mano internetinėje svetainėje teisinėkonsultacija.lt ir priklausomai nuo jūsų pasirinkimo arba per 1 darbo dieną arba per 3 darbo dienas gausite išsamų mano atsakymą. Ačiū visiems, kas žiūrite. Kviečiu prenumeruoti mano YouTube kanalą, kad gautumėte daugiau informacijos iš manęs ir iki.